Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijoje jau daugiau nei 2 dešimtmečius įvyko tarptautinis vaikinų krepšinio turnyras Tomo Pačėso taurė. Šiais metais į turnyrą susirinko 4 komandos – Alytaus Putinų gimnazija, Lenkijos Suvalkų technikos mokykla, Punsko 11-osios licėjaus komanda ir šeimininkai Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos krepšininkai. Po permainingų kovų galutinėje turnyrinėje lentelėje 4-ąją vietą iškovojo Putinų gimnazija. Bronza atiteko Suvalkų technikos mokyklai, sidabru pasidabino Punsko kovo 11-osios licėjus, o nugalėtojų titulą apgynė šeimininkai Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos krepšininkai.